Sveiki, draugai. Su jumis sveikinas Vytautas. Ir ką jūs? Ką gero? Ne, naujas epizodėlis. Sorry, Hebra, kad namų apžvalga užtruko tiek ilgai, nes tiesiog žaidžiau CSGO. CSGO is the best game for the life. Ir dėkoju Alzatraz97, kuris susipirko ką tik skraidimo paslaugą. Alo, maladėts, dėkuoju tau. Mes esame, kas nežinote, tai yra mano serveris, tai yra projektas miestas. Čia žaidžia tik rimčiausi, kiečiausi ir... Kokie dar? Ir tokie, kurie va nebijo tokių medžių, nes čia atsiranda va tokie fucking medžiai. Jo, čia tokie medžiai atsiranda. Tai žodžiu, mes čia žaidžiame, mes kimariname, mes čia gerai leidžiame laiką ir kviečiu jumis, jeigu jūs norite. IP yra mc.projektasmiestas.lt. Jeigu neteisi, tai žinok, kad primyšiu kreuklę tau šiandien vakare. Jo. Gerai, tai praeito epizodo nugalėtojas, tiksliau nugalėtojai, yra netgi du. Tai jie surinko po... Vau, Alzatrax ką tik pašėlo, nusipirko dar be draug paslaugą. Malėts. Tai surinko po 9 balus kiekvienas žmogus ir... Tai gavosi lygiosios, tai aš nusprendžiau, kad reikės šitiem žmonėm duoti po bedroką. Nes iš tikrųjų tikrai neblogi namukai. Ir jeigu norite, kad jūsų namas papultų per šitokius video, tai ką jums reikia padaryti? Jums reikia pastatyti namą visų pirma. Daleiskim, kad ir... čia yra namas. Aš jį paimu, apfotkinu iš visų pusių, viskas čikipykį, vidus, išorę, čikipykį, gerai, ne? Ir įkeli formą. Formas yra projektasmiestas.lt. Labai paprasta. Ir aš apžiūriu per video. Jūs galite laimėti prizų ir visi happy chappy laimingi. Tai jo, keliam prie mūsų pirmų šitų nugalėtojų. Tai būtų RSTP Floating Island. Apžiūrėkime, kaip čia atrodo. Na štai, tikrai nuostabus pastatas, kuris daug laiko. Tikrai truko. Oh, jis netgi pats čia. Ramsiai? Ne. Imbedro, prašau, maladės. Tikrai vertinu, kad tu čia tokį hybrid pastatė, nu tikrai neblaug, Monty tėts neleid čia tokį statyt, bet tau žiūrų leido, nu tai maladės. Nu, kai matome dar kartą, galime šiek tiek apskraidyti, apžiūrėti. Aš nežinau, iš tikrųjų, čia kokia čia, čia New World Order kažkokia tai pastatą pastatai. Bet nuo tos slavos man čia šiek tiek lagina. Gerai, tikrai neblogas pastatas, daug visokiausių blokų. Spalva kaip ir tokia, žalsva čia kažkokia tai. Tai tikrai neblogas. Maladės, auksai. Gerai, keliam prie kito mūsų laimėto, tai yra RSTP sodas. Ir mes čia turime Mirgumargų sodą, kuris yra iš Sandstone'o, čia daug kas tarambaram. Man čia patiko, kad čia buvo pastatyta parkour trasikė man perėti ir šiaip buvo fun. Gerai, tai kur aš jam galiu? Ten, man atrodo, daunas, ne? Jo, čia daunas, tai aš tau čia ir bedrauką paliksiu. Na, tai galim šiek tiek apskristi šitą namą. A ne? Kodėl ne? Čia labai daug šitų... vines kažkodėl tai. Nežinau kodėl. Matyt, čia biškį neprausi šito namo. Jūs prausiat savo namus? Nes aš tai nelabai. Gerai, čia šitam plotė kažko tai lagina. Fuck that shit. Keliam prie kito. Ta prasme, keliame prie pirmo mūsų šiandienos namo, tai būtų RSTP Snoop Dogg, labai originalu. Au, reikia rašyti RSAdmin. Nebemoku rašyti apšio. RSAdmin TP Snoop Dogg. Ir... Au. Wow. Fancy stuff, modern house, my friend. Kur šio pastatas? Kažkokios tai platformos. Atrodo labai įpeistinta čia viskas man kažkodėl tai. Ir matau, kad viduje nieko nėra. Tai... kodėl taip? Kodėl viduje nieko nėra? Kodėl taip darai? Matyt, dar nespėjo. Na, bet pats namas atrodo tikrai fancy. Toksai modernus, padarytas iš sniego bloko. Turiu šiek tiek medienos, kvarciniai stersai, kurie man labai patinka. Nice. Gerai, viduje... čia nieko nėra, mes netgi net neįsim ten. Na nežinau, ar jums čia Hebra derinasi šitie langai. Šiaip fainiai atrodo šitie langai, tikrai neblogai, mėlyni. Ir jie tinka. Tinka, tikrai tinka. Nors dažniausiai ant namų mėlyni langai atrodo kaip mirgų margų, bet čia pasirinko vieną solidžią spalvą ir visur beveik uždėjo. Tik aišku, turėklai juodi.
O toliau viskas super duper. Gerai, užskaitau šitą namą, tikrai neblogas. Ir dėkim tavo priziuką. Ir galėčiau rasti bent pustų šitą čestą. O, štai čia. Gerai, tai 1, 2, 3, 4, 5 šitie. 5 šitie mane jau kviečia. Kviečia eiti žaisti CCGO, kuris man labai patinka. Ir jeigu norite su manimi pažaisti CCGO arba... arba, nežinau, ar taip galima sakyti, kad, prasme, sponsorium pabūti kažkas tokio, tai... Tai būtų labai faina. Gerai, tai keliavome prie kito namo, nes čia mes kaip ir viską... Palauk, čia dar nepažiūrėjau, kur čia per ventiliaciją, kur čia langų gal pamiršo? Ne, čia šiaip langų neįdėsiu, čia ventiliacija kažkokia. Okay, čia daleiskim. Keliavome prie kito namo, tai būtų rasta pa... namučiai. Nu, žiūrim, ką turim. Kas čia per fucking grindis? Įstrigau tavo grindis, daryk išvadas. Gerai, pašto, aukų, dovanų, dėžutė. Vat kaip prašmatiniai. Ir paštas, ir aukos, ir dėžutė dar. Och, tu velnas. Labai prašmatiniai. Gerai, ką mes turim? Nu, mes turim šiaip neblogą tvorą. Nežinau kodėl, bet man šita tvora labai gražiai atrodo. Tokia labai primena senovinį filmą kažkokį tai, bet nežinau kokį. Kažkokį tai. Na, vienu žodžiu, užėjkime į patį čia tą vidų. Kas čia? O, mes turime tokį neblogą namuką. Atrodo tikrai fancy. Kas čia? Katelinė. Aha. Gerai, turime čia va užsikūrenti, kad šalta nebūtų. Čia, man atrodo, pagrindinis mūsų šildymo. Pagrindinis šildymas čia keliauja į šitą pagrindinį namą, man atrodo. Argi ne? Na, tikriausiai. Turime čia sodą. Turime daug morkų. Čia man atrodo, ne morka, kas čia? Čia morka? Ai, morka irgi. Gerai, turim daug morkų. Čia matyti kažkur keulės netoliau, kad čia tiek daug morkų. Ir pagrindinis namas. Apskriskim, apžiūrėkim. Holy shit, nice. Ta prasme, yra tokių namų, kurie yra panašus, bet yra tiesiog nukarpyti labai daug. O čia toks labai daug įsišakojimų, labai daug tokių nelygių vietų ir tas labai labai gražu šiaip. O kas čia dar nusileidimas kažkoks tai? O, fancy. Gerai, turime čia, nu nežinau, ar čia meškį reišėtų užmės, bet gal ir išėtų, čia galim pažvejoti. Privatu. Kas čia? Three houses. O, Simpsonų prisižiūrėjęs, gerai. Gandžia man būstinė. Hi, Brothers, yra tūbės, jų pornai, bibs kiauš. Šitam žmogui reikia šiek tiek, kaip čia pasakys. Jo, tien žodžiu, žmogus čia turi neblogą TV. Turi gandžia man, rasta man, shit. Ir viskas okay. Jo, kodėl gi ne. Turime treehouse'ą, kuriame yra labai nešvankių dalykėlių. Ir bunkeris. Vienas ir pirmųjų spenių, man atrodo, čia turėjo būti iš. Rastas ant šaškių lentos. Okay, čia muziejus. Fuck that shit. Kiek daug čia spenių. Kodėl čia reikia man jūs visus paspausti? Nežinau kodėl, bet aš tiesiog turiu potraukį. Reik paspausti, reik. Kažkas sunaik... Fuck that. Ops. Gal aš einu čia, man atrodo, šitoj kažką sugriausiu. Ir jo. Gerai, vienu žodžiu. Man labai flūdina į CCGO žaidimą. Bet nieko. Mes turim nufilmuoti. Mes turim tai padaryti. Mes turim. Kas čia papačia? Ai, tenais daunų, gerai, ten eikim, ten negalima. Ir užėkime į patį namą, nes šiame šiuo apškraidėm vyšką. Reikia užėti į patį namą. Na va, turime įimą. Kas čia? O, čia matyti dar statomas rusys. Gerai, šaškių lentos tokie grindinys. Bet labai tuščia čia kažkaip, tai reikėtų kokių knygų pridėti, dar kažką. Turim terasą, ar kažkas tokio panašaus. Išeit, galim parūkyti. Balkonėlis. Toliau turime lygį rusys. Ar čia pirmas aukštas, nei labai žinau. Gerai, maistas, viskas gražiai surišiuota, o turime čia gražiai viskas sudėta. Super, įrankiai ginklai, iškasenos, bam bam bam, barabam. Čia kaktusas, šiukšlinė, kitaip sakant, paušinai. Anvilai pasigaminti savo kirvi ginklą, lazauskė nesuprinti. Nu, visai neblogai. Kas čia, šarvai? Na, turi žmogų šarvų. Čia kodėl vėliavos dvi kažkokios, tai anglas, ne, čia amerikonas ir čia... Kas čia per, nežinau, įsivaizduoju, kažkokia birka. Gerai, tai keliavim į aukštą aukščiau, jeigu taip galim pasakyti, aukštą aukščiau. Gerai,
Oh shit, man patinka čia šita vieta. Nice. Gerai atrodo. Iš crafting table, iš šaškių lentų. Turim dar vieną balkonėlį, kuriame galime taipogi pačilinti. Bet aš čia nedasiekčiau, jaučiu stalo. Čia kažkaip reikėtų prisislinkti tą kėdę. Na, bet nieko tokio. Tenais matome spiderį, ten kažkokios tai kovas vyksta, kas ten per nesąmonę. Nu, vien žodžiu, supratau. Gerai. Čia kaip ir viskas. Čia dar vienas balkonėlis. Čia labai daug balkonėlių iš esmės. Nice. Nu, kaip sakoma, reikia išeiti šiek tiek prasibezdėti balkoną, ne? Gerai, čia viskas ok, čia turime ventiliaciją, kodėlgi ne, čia labai daug stogų. Kas čia? Kas čia dormėjo, čia žinys? Aš nepamenu, kai jis būtų iš akmens padarytas, bet... Ok, tikriausiai... Ta prasme, čia akmens amžiaus dormėjo, aš tiek supratau. Jop, nice, kodėlgi ne. Kodėlgi ne. Minecraftas, gi kubelių pasaulis, čia galima viską ką tik norim, kuo tik nenorim ir kaip tik nenorim. Gerai. Nežinau, man šiek tiek šitas namas atrodo toksai tuštokas, nes galėtų būti dar kokių, va, pavyzdžiui, knygų, va, čia kampe įmesta, kokių gėlių, kokių, nežinau, vazonų, da, kokių tai nesąmonių, nes čia labai tuščiai atrodo. O išorė tai, nice, išorė tikrai nice, tikrai padirbėta daug su grožiu, išoriniu vaizdu. Nu, sakyčiau, 9 iš 10 tikrai galėčiau duoti už šitą pastatą. Tikrai nice, tikrai nice. Visur medžiai yra, va, yra žolės, kelių. Taip labai mažom detalėm pasirūpinti ir tikrai, tikrai neblogai atrodo. O šitas takelis man labai patinka kažkodėl tai. Ir tvora labai gražiai. Tai va, vienu žodžiu, tikrai neblogas namelis, man patinka. Ir keliavame prie kito. Būtų RSTP RKOKO. RKOKO, kad čia bribri, čia bribri. Ok. Mes turim medinį namą. Medinį namą, čia tada kelias išvedžiuotas, mėginta daryti kaip ir parkelis kažkas, tai aš įsivaizduoju. Gerai, užėkime į šitą pirmą namą. Nežinau, kaip mes čia eisim, pasiklysim. Ok, dėti čia kakai, kas apačioj. Man atrodo, čia šitas namas yra vienas iš tų, kur labai greitai galima pasiklysti, ta ne? Kažkokio tai čia spastai, čia kažkokio čia stu pridėtų, čia net baisu žiūrėti. Gerai, einam į antrą aukštą. Antrame aukšte taipogi daug vietos laisvos ir balkonėlį taipogi daug vietos. Nežinau, šitas pastatas atrodo gan įdomiai, jis toksai labai išpampęs, toksai didelis, langai keli. Tokį labai primena gotiko stilių kažką tai tokio. Jo. Gerai, reikėtų čia žolės, gal medelių keleto. Ir kas čia? Ne, įdėsiu čia dovanas, gerai. Aš nežinau, ar ten buvo dovanų čestas koks nors, bet aš įdėsiu čia. Ok, ok. Mhm. Pamėginkime mes. Kiek čia yra tavo, e? Čia tipo viskas tavo? Ne, čia jau nebe tavo. Čia... O net bailu... Laurutė čia kažkokia tai? Čia, a ne, kažkokia tai. Čia... Irgi tavo. Holy shit, kiek čia pas tavę tų namų. Ir užėkim čia. O, čia strumas, čia nieko gero. Bet pastatas yra, gerai. Kai kurie žaidėjai mėgsta tiesiog čestus susidėti ant žemės ir nesistato jam pastatų, bet, nu, kaip pastato pastatą, visai neblogai atrodo. Turim sugar cane'us, kurie mus pasitinka einant į namą. Some shit, suprato. Iš nether brikų padarytos sienos. Įdomi. Gerai, eglė, apačia. Okei, okay, what the fuck. Eglės kažkokios tai. Toliau, čia turime ąžuolas beržas. Au, čia buvo, aš pagalvau, kad eglė vardas ta prasme. Dep, smart. Fontanas vidury namo. Skraidantis čia, tai kodėl ne? Ai, ne, čia laiko, nice, gerai. Sorry. Turim virtuvikę, viskas super. Čia nežinau kas, čia koridoriukas, tik uždarykim duris, nes netvarite gimė. Čia daug vietos, čia kažką matyti dar statysit, langai, atrodo nice. Čia turim į tas namukas, kuriame jau buvome, bet čia mes jau nebeisim, nes jau čia buvom, talalalala. Einame mes tada į antrą aukštą, nes ten dar nebuvom. Čia atrodo nice, čia atrodo visai fun, taip toksai, tokios spalvos neblogos, stalas, ant kurių auga grūdai. Ta prasme, nedažnas atvejis, kai pamatysi, kur auga ant stalo grūdai. Čia reikia, ta prasme, atsies prie stalo ir laukti, kol jau žauks, tada gali valgyti. Ne, okei. Okay. Okei, okay, mainu. Toliau einame į
čia jau trečias, man atrodo, aukštas. Turime lovas, dvi lovas. Televizorius kažkoks suspaustas, matyt, čia buvo po geros avarijos arba sunkvežimis pertrenkė. Ne, kodėl ne. Kodėl ne. Šitas va įdomus dizainas, kai knygos ir taip, šviesa taip, ne. Pusvelnio. Aišku, dar galima būtų čia ko pridėti, nes nors plembu, gal visai ir nieko, čia va taip va gražiai atrodo. O ne, hebra, čia visai gražiai atrodo, taip simetriška daleiskim plus minus. Nors čia ir yra simetriškai. Tikrai nice. Šitas tikrai neblogas namukas, sakyčiau. Na, jeigu reikėtų man vertinti nuo 1 iki 10 šitą, tai kokius 7 duočiau. Visų pirma, nes, nu, trūkumai, kad reikėtų dar patobulinti visą dizainą namo. Ta prasme, nes šis atrodo labai paprastas. Vien mediena ir stierai ir blokai. Nu, nežinau, kažkaip tai reiktų, gal palangės kas sudėti reikėtų. Reikėtų gal kažkokius, tai net neįsivaizduoju, žinokit, kitokius blokus gal panaudoti reikėtų. Tvorą visų pirma reiktų patvarkyti šiek tiek, nes labai jau simple atrodo. Nu ir dar apželdint, šiek tiek medžiukų ir kažką dar sumastyti. Tai va, keliam prie kito mūsų namo, tai būtų šiandien paskutinis, tai būtų RSTP jojos. Ir ką mes turim? Mes turime tokį medieval namuką, kuris yra su įdomia šukuosena, kitaip sakant, stogu. Ta prasme, kiek reikia išgerti, kad tokį namą pastatyti? Ta prasme, čia nei pusė namo, nei pilnas namas, čia nesuprasi, čia kažkoks tai hybridas, nu, daleiskim. Ant kampų turi tokius įsišakojimus, nežinau, kas čia yra, čia gal kaip primena, kaip kojas kokias namą, ar kažkas tokio. Tvora mėginta čia kažkaip statyti, ar čia nedastatyta, čia vėl nežino. Ko aš negenčiu labiausiai, tai vat pažiūrėkite į šitą sieną. Ji yra visiškai nukirsta, tai pliurkšt, kai nežinau, kai kokia sena boba kai užsisėdo ir pusę namo tiesiog pritreškė, nebėra pusę namo, tai kai paliko kažkokius įsikišimus. Na gerai, užėkime patį vidų, turi du įėjimus, tai čia vienu žodžiu dabar reikia apsispręsti per kurį įeit, čia didžiausia gyvenimo dilema. Ir daug čestų, skraidantis čestai, kodėl ne. Daug vietos laisvos, matyt čia kokios diskės vyksta, plotai, dar kažkas. Ir holy shit, čia kaip tuščia, torčiai padėti keli. Na, bet nieko, viską čia galima dar patobulinti, viską galima padaryti, va, įdedu netgi priziukų tokių, gali parduoti deimantus ir ką nors geresnio nusipirkti, aišku, padaryti. Na, aš suprantu, kad kiekvienas stato kaip moka ir kaip sugeba, tai tikriausiai čia galim sakyti, kad, nu, 5/10 yra namas, ne? Nu, gal 4, bet, kaip tam būna mokykloje, sako, nu, yra 4 vertinam, bet bus 5, nes, nu, ger žmogus, jis, karoč, tai turėk tą kebab su česnakinio, ne? Tai, vienu žodžiu, oh shit, kas čia per laiptai, dirt shit, kas čia per dirt kakai, net nepamačiau. Ok, tai tiek bus šitam video. Jeigu norite, kad jūsų namas būtų per Vizio, tai ką jums reikia padaryti? Jums, kaip ir minėjau, reikia pastatyti su pirmą pastatą, nueiti į mūsų svetainę projektas miestas.lt, tenais rasite skilti, tenais įdedate namą ir aš parodu per video. Laimit prizu. Prizai. Ir pasimatysime kitą kartą. Su jumis buvo Vytautas. Sakau, čiau, praškės. Čiau. Yeah. We'll be right back.